Ateik į teatrą. Ateik į teatrą. Ateik į teatrą. Ateik į teatrą. Ar tu piktas ar pavargęs, ar miršti iš pavydo, teatras žino juk visi, kad siela gydo. Bet nesvarbu, koks tu depresyvus ar juokas ima, žinok, turi platų teatrų pasirinkimą. LNDT jaunimo, operos, baleto, kamerinis, mažasis rusų miltinio, domino ir muzikinis, keistuolių meno fortas, pantomimos ir vaidilos lėlė, menų spaustuvė, ten pati esu vaidinus. Kaip save atrasti, jauties gyvenime prapuolės, kažką galbūt padės suprast, hotelas ar šikštuolis. Maskaradas, Madagaskaras, Vestabriada, grybų karas, barikadas. Jei iš namų išvarė į išvarymą, ateik. Ar tu jį kada matei, ar kada matei, ar kada nešėjai teatro sceną pokštė rožių, ar iš taip arti matei muntą nekrošių. Todėl, kai į teatrą eisi, kils telk aukščiau kalnierių, nes foje gali sutikti daug garsių režisierių, kurie teatre siūlo vietos siūlos jūsų virvę, tik gaila, kai kurie iš jų gerokai prisidirbė. Ar tu piktas, ar pavargęs, ar miršti iš pavydo teatras? Siela gydo, siela gydo, siela gydo.